Labas rytas, šiandien Respublikevičius vėl karaliauju savo virtuvėje. Ir šio video tikslas yra parodyti jums, kiek kalorijų yra mano pusryčiuose, kiek ir kokių makronutrientų juose yra. Tai yra makronutrientai, baltymai, angliavandeniai ir riebalai. Taigi pirmia pradėsiu nuo baltyminio kokteilio ir viskas seks toliau. Pirmas beveik patiekalas bus baltyminis kokteilis su vandeniu. Namuose darydamas dažniau darau blenderyje, nes blenderyje geriau išsiplaka ir putų daugiau būna, labiau primena alų su puta. Vanduo ir tada kaušelis baltymų. Gerai, kalbant apie kalorijas, tada vanduo ko gero kalorijų neturi, net jeigu yra šiek tiek šiltas. Ir tada vienas kaušelis baltymų, kuris paprastai būna 30 gramų, turi 20-24 gramų baltymų ir tai bus 110-115 kilokalorijų. Mums nebūtina viskas gramo tikslumu, bet maždaug turime. Na ir tada bus šiek tiek HCL kreatino, kuris irgi kalorijų neturi. Tai toks pirmas maisto priėmimas. Gerai, aš daplaku, kadangi tai bus labai triukšminga, išjungsiu kamerą. Sekantis patiekalas, kurį darysiu, bus 5 kepti kiaušiniai. Iš tiesų kepsiu 7, nes dar 2 reikia žmonai, bet savo paskaičiuosiu 5 ir kaloringumą paskaičiuosiu, kaloringumą, baltymus, angliavandenius ir pavavavavą, paskaičiuosiu tų 5. Galite suskaičiuoti, įsitikinsite, kad neapgaunu. Ir kiaušiniai vidutinio dydžio. Aš vienodai mėgstu ir keptus, ir virtus. Tai esu skaitęs tokią teoriją, kad tiek kepti, tiek virti kiaušiniai, nesvarbu, turi būti arba gerai iškepti, arba gerai išvirti, tai yra neturi būti minkšti. Nes kai yra minkšti, tai yra arba nepakankamai iškepti, arba nepakankamai išvirti, o netaisyklingai ir buitiškai kalbant, nedavirti arba nedakepti, jų baltymų pasisavinimas būna prastesnis. Aš tiesą sakant, iki galo nežinau, ar tai yra tiesa, bet tai esu skaitęs. Bet atsižvelgiu, tai mažai, kad vienas vis tam labai rankos kiaušiniotos. Dabar čia turiu 5, reikia dar 2. Tai penkita. Pernės. Va, sugebėjau. Gerai, kiaušiniai sumušti. Skui, stikinu. Antras patiekalas bus tada avižų košė, paprastai šią verdu vandenyje, bet kartais kaip nutinka, kad puodas pritraukia, prikepa, tada irgi šiek tiek pabandžiau tokį eksperimentą, papurkšt aliejaus vosos ant puodo dugno, to paties aliejaus, kurį naudoju kiaušiniams, ir man tada reikia 200 gramų košės, žmonai reikia 40 gramų, tai čia 2,40 įpilsiu, pats indelis veria 40 gramų, tai reikia, kad būtų 2,80. Įskaitant ir indelio svorį. Mes dar užteks, nes pakeliusiu į pabaigą. Va, lygiai matematiškai tiksliai. Gerai, ir tada jungiu tipos. Ir vandens reikia 1,5 karto daugiau negu avižų, tai jeigu čia toks indelio turis, tai paprasčiausia pilu tokį patį indelį pilną vandens. Ir dar pusti indelio, tai bus 1,5 karto daugiau negu avižų. Aš čia bus.
Va. Gerai, ir tada dar paskaninimai, kuriuos irgi bent apytiksliai pabandysiu suskaičiuoti. Yra cinamonas. Cinamonas realiai kalorijų nepridės, bet cinamonas labai kvapą pagerins košės. Ir be cinamonas turi net irgi taip labai smagiai, nes jaučia, jeigu cinamonas nėra maišomas su cukrumi, kvapas labai tik tai jaučiasi, bet kvapas irgi svarbus pojūtis. Ir sojelė razinų. Tau tinka razinos? Na, dabar jau. Dabar jau tik. Ne, jo. Galėsi išrinkti man palikti. Razinas savo į pabaigą jau reiks investuoti šiek tiek pinigų. Nusipirkti daugiau razinų. Gerai, verda košė verda. Ir dujavežas dar įpjausiu su vidutinį bananą. Man atrodo, kad reikėjo išimti, o ne? Nes jau dūmai kyla. Jau variklis užkaitė. Antifrizas mūsų ištekės. Gerai, tiesiog tegu pastovi dabar. Na va, viskas paruošta. Čia lėkštėje 7 kiaušiniai, 2 atrieksiu žmonai. Tai yra puodas avižų, jį čia bus šiek tiek keli šaukštai iš viso puodo, lygia man. Ir tada žiūrim, čia arbatą pasakysiu, arbata vėlgi bus vanduo ir pakelis, kuris duos tik tai spalvą, bet neduos kalorijų, cukraus nedėsim, skaičiuoti nereikia. Mano du darbiniai kompiuteriai ir tada tai, ką dabar suvalgysiu, pusryčiai. O. Na ir ekranai viską galite matyti, tada paskaičiau visas kalorijas, baltymus, angliavandenius ir riebalus. Jeigu norite geriau įsižiūrėti, spauskite pauzę. Ir bendrai tada susumuojant gaunu beveik 1400 kilokalorijų. Tai nėra visiškai tikslu, gali būti 50 kalorijų daugiau, 50 kalorijų mažiau, jeigu kažkur paklaidą padariau. Jeigu kiaušiniai buvo šiek tiek didesni arba mažesni, arba razinų buvo truputėlį daugiau arba mažiau, negu aš paskaičiau bananas vidutinio dydžio, daug maž taip. Na, bet kuriuo atveju paklaida negali būti didelė. Baltymų apie 80 gramų, angliavandenių 160 ir riebalų beveik 40 gramų. Na, kaip be būtų, aš šiuo momentu svyruoju tarp 105-108 kg. Ir valgydamas tiek kalorijų bent jau daugiau nesturėjau, bent jau toliau svoris nekrenta, nieko nei labai gero, nei labai blogo nesidaro, tai reiškia, tai yra maždaug tai, kiek man reikia dabartinę mano palaikymui. Būkite sveiki, būkite laimingi, stiprus ir sotus, valgykite ir aukite. Ir tu turi bicepsą.